Čia slalomų jau startas. Čia slalomų jau startas. Slalomų startas jau. Kada dabar startas mums? Dar vyksta slalomas. Dar jie nepavadė, tada tikriausiai prislalomą duos. Ai, tai prislalomą, kad jau davėt? Ai, jau buvo? Jo, po mūsų gi starto. Iš karto po minutės prislalomas. Tai kas dabar vyksta? Prislalomas ar abu to? Dabar abu eina. Bet ta žalia tai nesuprantu, pirmai kaip ir nebebuvo jau žalios. Kada dabar sekantis startas? Ką? Kada dabar sekantis startas? Ai, kai vėliavo iškels. Kai vėliavo turbūt iškels, tada? Tai dabar vėliavo iškelta. Bet kai nusileis žalia, turbūt gal kai raudono? Thank you.